Kiek ten du? Kaip mano pietų žinai? Jau greičiau. Tavo čia įdėjo. Kur, šitą? Taip. Ką šitą suvalgysiu pati? Greičiau galima. Gerai, šitą? Ne, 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 nepjausim. Čia yra du gabalėliai. Na tai gerai, aš paimsiu. Va taip, va, šaunuoliu. Ir nunešk ir dar paklaus, gal kas nori. Aš jau klausiu, tik vis vienas. Tu nesiginčiu, kuo tu dirbi. Rašytų savo.